5. epizodas – statybos lengvai, keliaujame į statybų pradžią. Pranešimas apie statybų pradžią ir draudimai. Mes susirinkome komandą, pasirinkome projektuotoją, susitvarkėm finansavimą, kaip ir jau gimė visas projektas ir štai artėja ta iškilmingoji diena, kai mes gausime statybos leidimą. Gavus statybos leidimą, jūs turite padaryti pranešimą apie statybos pradžią. Planuoju stataus sistemoje. Statybos inspekcijos svetainė, kurioje jūs privalote atlikti pranešimą, kad pradedat statybas. Tai įpareigoja įstatymas. Ir todėl prieš darant pranešimą apie statybų pradžią, jūs privalote turėti ir draudimą. Tai jūs pasisamdėte statybininką, rangovą, techninę priežiūrą, projektuotoją ir visą šitą informaciją kartu su draudimu reikia pateikti į planuoju stataus sistemą ir gauti patvirtinimą, kad pranešimas priimtas ir jūs nuo tos dienos, kai pateikėt pranešimą, galite startuoti su statybos darbais. Norėčiau užakcentuoti vieną dalyką, kurį daro ypač privataus sektoriaus atstovai, privatininkai, žmonės, kurie nelabai susiduria su statyba. Tai yra bendrosios civilinės atsakomybės draudimas, trumpinant RCAP draudimas. Rangovo civilinės atsakomybės privalomasis draudimas. Tai reiškia, dažnai būna žmonės pamiršta šitą dalyką, pradeda statyti, stato ir baigus statybai jie ateina į pridavimo etapą, tada perkasi tą draudimą atgalinę datą. Tai kągi mes turime? Laikotarpį be draudimo. Tai lygiai tas pats, kas automobiliu. Nedrausti automobilio, važinėtis ir gale viso proceso nuvažiuoti į Transkoną, atlikti techninę apžiūrą, sužinoti, kad privalomas draudimas. Tai mano rekomendacija šito klausimo nepalikti ramybėje ir apsidrausti, jis tikrai nėra brangus, nuosavam namui ten nesudaro didelės sumos, kelių šimtų eurų klausimas. Bet jūs apsidraudus, tai jūs gausite apsaugą nuo stichinių nelaimių, žalos tretiem asmenim ir taip toliau. Draudimas atliks savo funkciją, jeigu jums atsitiks kažkokias tai nenumatytas force majoras. Apsidraudėt, padarėt pranešimą apie statybos pradžią ir tada keliaujate sėkmingai į statybos darbų pradžią.